Šiaip jei... Jei atvirai, tai dar aš nieko nenufilmavau per šiandieną. Bet... Žiūrėkit, ką turiu savo kambario remontui. Bam, bam, bam. Trys ledai. 1, 2, 3. Pirkau iš skelbimų, iš žmogelio. Tai... Kodėl taip nefokusuoja? Turiu sufokusuoti. Taip. O. Visi susijungs, čia yra po 5 metrus. Už vieną mokėjau 15 eurų. Gausis 15 metrų. Man tie klubom nereikės, šiandien bus 13 kažkas su pusė metro perimetras, tai susijungs, susikarpys, susilituos, aš tą viską padarysiu ir tada išvesim rozetę į lubas, tai manau nuo šitos rozetės kalsim vieną į viršų iki pat lubų ir tenais pajungsim vieną kažkur į blokelį ir tada bus visas ledas perimetru šviečiantis, toks gausis papildoma šviesa. Ir kas gerai, kad sakė, iš dalies visi trys pulteliai veiks ant vieno blokelio. Tai kas gerai, kad vienas bus kur nors tenais, prie pagalvės, prie lovos, tarkim pultelis, kitas prie kompo, tai galėsiu lengvai valdyti. Tai dabar dar ką pasidariau per Revitą, tai susipaišiau planą. Radom tokias plokštės iš senukų, 1.5 ant 1.5 metro, tai kažkaip reikės taip sukalti prie lubų ir paskui dar čia atpjausti iš, nu žodžiu, bus biški reikalų, kaip čia jas primontuoti, tai bus medinės lubos. Ir kadangi 1.5 metro jokio automobilį nelabai kaip reikiši, tai reikės įsijimti CDB, susipirkti, tas lentas baltai nusidažyti, koridorį palikti tas lentas, kad išdžiūtų, tada su Renaldu dar nulėkti profilius susipirkti, dabar toksai biški kambario projektas ir čia iki sekmanio viskas turėtų įvykti, tai tikiuosi tas ir užsibaigs ir jau prieš kalėdinis šventinis momentas etapas bus toksai ramesnis. Beliks tiesiog toliau vloginti ir toliau dėliotis čilės reikalus. Tai žodžiu, kai vakar matėt, kad išneikiau apie automobilį, kad nu, man reikėtų, ta prasme, bent jau iki kelionės pradžios, vien tam, kad tiesiog būtų patogiau mačinais susisiekti su visais. Tai su manim susisiekė bookingcar.lt, atrodo tai vadinasi, jo bookingcar.lt. Tai gerą dealą davė man, sako, mes jau senai tai stebim, viskas fainai, mums patinka, ką darai. Ir mes tau galim duoti kažkokį vieną automobilį, kad tau būtų ekonomiška. Su, ta prasme, mes tau leidžiam ją naudotis, tu tik tai spilkis kurą. Bet kas liečia nuomos kaštus, eksploataciją, tai viską jau iš savęs. Gerai, sakau, mane tai kaip ir tenkina, nes vis tiek, nu, ten jeigu ekonomiškas automobiliukas, tai nes ten pas juos naujesnių metų, tai ten vis tiek piltis tuos kelis litrus, tikrai man labiau apsimoka, negu taškyti su CDB. Tai dabar nežinau, rytoj susisieks su manim, sakė. Ir nu va, turėsiu transportą. O dėl čilės, tai matau, kažką nustebinau, kai tai jau senai žinojo, kad jau aš rezgu tokį planą. Tai jo, turbūt reikėtų dabar ant žemėlapį tiesiog susižymėti lankytinas vietas, ką aplankyti, susižymėti ugnikalnius. Nežinau, ar buvo ten pas mane Patreon ar ne, ai, tenais net nebuvau parašęs šito dalyko, bet šiaip aš norėčiau per tuos 3 mėnesius, nes į Čilį yra 3 mėnesį viza, tai iki to laikotarpio norėčiau įkopti į top 10, gal top 15 aktyviausių Čilės ugnikalnių. Tie, kurie yra top of the top. Tie patys pavojingiausi, patys aktyviausi, seismiškai labiausiai aktyvus.
Tai va, jie mane ir domina. Tai va, reikės pasidaryti dabar gerai namų darbus, susižiūrėti, kurie ten tie aktyvus ir žymėtis viską ant žemėlapio. Tai šiandien tokia mano buvo visiškai busy day, nes turėjau daug konferencijų, skambučių per Zoom programėlę ir su jaunimu, ir su 15 minučių ir panašiai, tai nieko taip blatno nenuveikiau, bet pagalvojau, ką dabar pamačiau, kad labai daug uždavė čia visokiausių klausimų. Nu, aš jau matau, kad jums kyla klausimų, tai gal padarom taip, rašykit klausimą, kas jums aktualu ar įdomu ir tada rytoj aš jums atsakysiu. Bus, manau, visai taip gerai toksai questions and answers, nes prieš tai šitą visą dalyką darydavau per Instagramą, tai davai padarom per YouTube'ą. Kalkit klausimėlį ir rytoj aš jums atsakysiu. Nu, ne rytoj, po rytą atsakysiu, nes rytoj tik tais vakare įkris šitas video, tai kol, nu žodžiu, po rytą atsakysiu. Ir taip pat dar nežinau dėl šitos kelionės, ar kurti kažkokį projektą papildomą, kaip, nu, dariau, tarkim, Skandinavijos kelionį, kaip Dunojų dariau, ar rinkti pinigus, biudžetą, kažkaip kažkam atiduoti. Šiaip būtų visai fainai, ką aš norėčiau padaryti, tai šį kartą rinkti lėšas, tarkim, penktai kojai, tai yra augintinėms. Būtų visai, manau, smagu prisidėti jiems, nes, nu, pas mus augintiniai jiegi turi, aišku, Vaidotas labai prisidėjo prie situacijos gelbėjimo ir panašiai, ir aš norėčiau prisidėti, tai tiesiog reikia dabar sugalvoti idėją, kaip rinktas lėšas, kokį projektą, kokį susikurti iššūkį, tai toksai, pabandysiu šitą dalyką va taip prasimastyti iki kalėdų, gal pavyks kažką išgimdyti, kaip, kodėl žmonės turėtų vesti pinigus, va, tokia idėja, ar tai kažkokį iššūkį daryčiau kelionė ar ne, šitą dar nesu va taip tiksliai apsisprendęs, bet būtų visai gera idėja ir tuo pačiu surinkčiau lėšų va, penktai kojai, jeigu turite idėjų irgi parašykit, čia pas mus komandinis darbas kol kas. Kai aš jau iškeliausiu, bus man solo darbas, bet dabar jūs tikrai galite man nemažai pagelbėti. Na ir pabaigai reik pasižiūrėti, kaip tie ledai veikia. Plėšiam. Okei, išmoksiu čia žaisti. Jo, geras vakaro, lauksiu klausimų, pasistengsiu viską atsakyti ir smatysime rytoj. Tai rytoj lauksime mašiniuko, ką jie duos, nežinau, kaip duos, irgi nežinau. Okei, čiau.